Nu, va, radom ir tauraus metalo. Labai jau mažas pakabukas. Sveiki, šiandien planas biškai pasikeitė. Pasirodo, liaudis dirba, tai ten kol kas neišeis paieškoti. Tiks ieškoti čia truputį kitose vietose. Pažiūrėsiu, kaip ar ką pavyks rasti. Nu, dabar dar be to įrašau per kitą telefoną, kitą mikrofoną, pažiūrėsiu ir garso kokybę, kaip yra. Kaip vaizdo kokybė, kol kas tiesiog taip lengvai einant link kitų vietų tolimesnių nuo darbininkų. Eisiu va čia tokius peržiūrėsiu, kur anksčiau net nemačiau, kad buvo iškasta. Tai čia gal iki pietų jie išvažiuos, tada galėsiu paieškoti, kur norėjau. A dabar va tokioj smagioj aplinkoj, va paukščiukai čiulba, saulė šviečia, galima paieškoti, gal čia kažką pavyks rasti. Va, iš pirmų įdomesnių radinių, tai būtų tokia krūva litų ir centų. Gal po kokio šimtus metų čia būtų belekas, bet dabar, nu, tiesiog įdomus toks radinys. Neteko tiek daug vienoje vietoje rasti, bet čia kokie apie 10 litų, gal daugiau, 11 litų, 12 koks bus. Ir dar čia pat raktus irgi radau. Jau žmogelis, kai griuvo, tai viską pametė ir pinigus, ir raktus. Nepaėjo vakaras tą dieną. Na va, ir pirmas toks įdomesnis gal radinys, nieko per daug stebuklingo, bet ženkliukas, kokio dar anksčiau nebuvau radęs. Čia toks pakankamai įdomus reikalas, parašyta 25 metai, greičiausiai kažkoks jubiliejus, gal sovietų valdžios, gal kokio kito, bet čia toks nematytas, anksčiau tokio dar nebuvau radęs, tai gal koks iš tarpukario laikų. Ir šalia dar vienas signalas ir vėl ženkliukas šitokį jau buvau radęs, man atrodo, ne kartą. Šitoks kaip ir pionieriaus būt gatov, sikda gatov iš tos serijos. Nu, paplausiu, jau čia kokybė nekokia, bet nu, vis tiek smagu jau surasti ženkliukus. Na, čia moneta, kurios anksčiau dar nebuvau radęs, 20 pfenigų ir šį kartą ne nacistinės Vokietijos, 1989. Bet va, Deutsche Demokratie, Republik, Deutsche Demokratie, kažkaip tai va. Nu geras, dar nebuvau radęs markių, nežinau, ar buvo metalinių, bet pfenigų iš tos prieš euro, iki euro Vokietijos valiutos nebuvau radęs. Tai va. Čia toks įdomus dalykas, buvo duobės dėlės iškastos, dabar jos užlygintos, nežinau, komunikacijai panašu, kad nėra. Bet kažkokį aikštelę padarysti, tai dar čia va paieškosiu. Na, tu tiesiog laukiu, kol liaudis išvažiuos, jeigu ten matosi darbininkai toliau ant tokio krano. Va, čia ten tas toli kranas. Tai turėtų matytis. Tai va, tai ant to ten elektro tikriausiai kažką daro įvedinė, ten malas prie tų elektros lūpų. Na, va, dar viena moneta pirmą kartą rasta. Vieno centų neprisimenu, kad būčiau radęs 36 metų. Man atrodo, du esu centus radęs, bet vieno nesu. Tai va, pfenigą naują radau ir centą. Šovinys tikriausiai, švininis, įvairių reliefų yra labai ir labai lygaus. Matos, kur lydytas ir čia lygtais gal šūvė vieta ir dar kas. Na va, toks įdomesnis burbuliukas. Paradom ir tauraus metalo. Labai jau mažas pakabukas. Marijos, taip, pritartinsim, va. Nežinau, kas parašyta, bet sidabrinis. Iš vienos pusės gerai įsilaikęs, iš kitos pusės. Dar reiks perskaityti kas ten, bet panašu, kad tikrai šiandien pirmas sidabrinis tauraus metalo radinys. Ir dar pakabukos, labai smagu. Va, radau tokį kirvuką, pakabuką, senovinis, be abejo. Aš tikriausiai išmėnu jo daragis tų dalyvių. Nu, bent jau taip atrodo. Žalvarinis fainas, labai gražus iš tikrųjų.